Rugpjūčio 27 dieną Punsko lietuvių liaudies kultūros centre vyko Andrinių vakaras. Renginys prasidėjo nuotraukų ir juostų parodos atidarymu kultūros centro parodų salėje. Koncertavo Punsko lietuvių kultūros namų meno studija Puniukai bei Lenkijos lietuvių etninės kultūros draugijos akordeonistų trio Kaimo muzikantai. Parodą pristatė ir apie ją papasakojo punskietė Nastutė Sidarienė ir Onutė Surdokienė iš Marijampolės. Šios parodos organizatorium yra Lietuvių etninės kultūros draugija, o taip pat Sūduvos kultūros fondas iš Marijampolės, kurie pristatė fotoskrynę, nuotraukas, kurios yra iš Marijampolės krašto, senosios Marijampolės miesto nuotraukos. Na, o mūsų krašto nuotraukos, kurios šičia yra rodomos, jos yra taip truputį šventinės, jos yra šiek tiek išdirbtos, jos yra tokios lygtai labai, labai išdailintos. Rodo ne gal tokią kasdienybę, o labiau mėgstam rodyti šventės, labiau kaip apsirengę. Saugojate daugybę metų ir labai nuoširdžiai, labai atidžiai visus šituos amatus, ypač tautinės juostas. Ir kai mes pradėjom tik tai susipažinti su jūsų kraštu ir atvažiuoti, bene labiausiai ir nustebino tautinės juostos, kurios gyvos tarp jūsų, tarp jaunimo, tarp punskiečių. Ir menu tuos pirmuosius susitikimus per atvelykį ir kai sėdė mažos ir jaunos mergaitės ir ta spalvų gama juostų būtent tų jaunų gražių mergaičių išausta, tai buvo tas tikrai jaudinantis toks jausmas, kad čia būtent gyvuoja tautinės juostos. Na, po to mums jau teko laimiai susipažinti ir su tom garbiu mokytojom, kurią jūs kaip tik neseniai čia prieš mane pradėjo. Antrojoje šventės dalyje, kuri vyko Punsko užeigoje, koncertavo Druskininkų ansamblis Tadalėlė, vyko mūsų krašto folkloro ansamblio Alna naujos kompaktinės plokštelės Aš išdainavau pristatymas. Apie kompaktinę plokštelę kalbėjo Alnos vadovas Vytautas Batvinskas. Mūsų folkloro ansamblis Alna šitais metais kelis kartus važinėjo į Balstogės įrašų studiją ir įrašė naujausias mūsų labai pamėgtas Seinų ir Punsko krašto dainas bei muzikinius kūrinius. Aš
Šiuo metu visos medžiagos yra pateiktos gamyklai. Dėja, dėl kelių tokių nesklandumų, nei iš mūsų pusės nepavyko atsivežti pačių diskų į šį pristatymą, bet manome, kad greit mūsų naujas albumas pasirodys ir džiugins ne tik mūsų krašto, folkloro ir kitų muzikos mėgėjų širdis. Naujame albume visų pirma įrašytos mūsų krašto dainos ir muzikiniai kūriniai, kaip minėjau, bet jie atliekami ne tik viso ansamblio, bet ir pavienių dainininkų, yra duetų, yra dainų įrašytų atskirų šeimų atstovų. Tai pirmasis mūsų kompaktinis diskas buvo išleistas 2000 metais. Dabar šituo albumu norime lygti užpildyti spragą. Praėjo 10 metų, dabar šiame albume bus du diskai, kuriuos sudarys apie ne visai 30 kūrinių. Antrojoje renginio dalyje iki vidurnakčio vyko vakaroškos, burtai, šokiai ir kitokios linksmybės. Į šventę susirinkusiems koncertavo Pulsko lietuvių liaudies kultūros centro ansamblis Aitvarai bei Vidugirių kaimo kapela.